Nu, sunku šiam buvo su koncentracija, tipinės tos paskutinės rungtynės, kai varžovas kabinasi per negaliu. Ir sunku gal pačiam kaip treneriu šiam buvo įrodyti, kad tai bus sunkiausios rungtynės ir patiems žaidėjams, sakau, sunku su koncentracija. Ir šiandien buvo tokių daug naivių klaidų gynyboje, bet dienos pabaigoje švenčiam pergalę. Yra didžiulė privilegija būti to dalimi, nes su tokiais fanais, žinot, mes laimėjom 3-0 seriją, bet nesam laimingi. Atsimenu, kaip tik 2 metai atgal laimėjom 3-0 seriją, tikrai šventėm, dabar to tikrai nedarom, mes to nenorim apsiribot, norim eit toliau, norim stengtis toliau kažką pasiekti ir turiu irgi pasakyti, kad nuo pat KMT pusfinalio mes naudojom tą motivaciją, manau, jinai labai daug padėjo. Ypač šitam pusfinalį, ypač prieš šitą varžovą. Turiu ir jiems daug atiduot pagarbos, nes tikrai kovėsi iki galo. Šiandien ir tokių sunkių daug metimų svarbių sumetė. Tikrai rankų nenuleido ir linkiu jiems sėkmės dėl bronzos. O kas liečia mus, žiūrėsim rytoj, kas vyksta LKL'e ir ruošimės. Kaip ir paminėjo, 3-0 laimėta serija prieš jonaviečius. Kokius galbūt raktinius dalykus įvardintumėt, kas leido perlaužti Jonavą šitoj serijai? Raktinis pergalės tas toksai akcentas buvo, kas nebuvo visą sezoną, tai raktinis buvo turbūt gynybinis ir mes atkirtom jų pagrindinius kūrėjus, per ką eina visas žaidimas. Mes žinojom, ko jie nori iš polimo, mes žinojom, kas pas juos vyksta, kai yra nulūžęs derinys ir iš kur jie susiranda tų papildomų progų. Ta jie žaidė labai gerai, labai gerų idėjų turėjo visą sezoną ir mes tas idėjas norėjom atkirsti ir kažkada pavyko, kažkada ne, bet galutinis rezultatas rodo, kad pavyko. Jūs užsimindavot, kad po tų naujų žaidėjų prisijungimo rytas yra tam mokymosi procese, auga jau play-offų metu. Kaip tas procesas dabar atrodo, kai koks rytas žengia į finalą? Jo, čia galim daug šnekėti ir blevizgot, kad dar įeidinėt norim į tą formą ir taip toliau, bet kaip pagalvoju, liko 10 dienų, galbūt 2 savaitės su visom rungtynėm, jeigu jų prireiks. Tai jau esam, kas esam, kaip žaidžiam, taip žaidžiam. Nesu čia kažkoks fantazuotojas, kad čia mes dabar per 2 treniruotės pakeisim viską ir pasiruošim dar geriau finalui. Žinom savo sezono įdas, žinom savo sezono pamokas, bet galiu pasakyti, kad nuo kovo 6 dienos ar kovo 8 neatsimenu su Bona išvykoj, kai pralaimėjom skaudžiai. Po to laiko mes neturim pralaimėjimų išskyrus vieną išvyko į Žalgirį. Tai atsirado stabilumas, pagerėjo charakteris žaidėjų, pagerėjo požiūris kiekvieną varžovą, kažkiek subrendom, kažkiek sutvirtėjom kaip komanda ir į finalą įeinam kaip komanda. Su jumis darytas, kol kas nėra praleidęs LKL finalo, 3 iš 3, tai kokia jūsų paslaptis? Geri žaidėjai ir geras, dar geresnis trenerų štabas. Tai Ir tikrai neturim kažkur palikti nuo šaly mūsų fantastiškų fanų. Kaip jie šiandien mūsų pasitiko prieš rungtynės, kaip jie mūsų nešė visose rungtynėse, pas juos sakau, tą energiją, jinai atrodo niekada nesibaigs, nežinau, ką jie vartoja, bet palinkėsiu tą patį varto toliau. Ir neaišku, kiek mes džipę žaisim rungtynių, gal vienas, gal maksimum 2. Bet žinom, kad mūsų fanai yra tokie organizuoti, kad turėsim juos ir išvykoj, kur bežaistume. Tai mes, žinot, play-offuose mes jaučiamės, kad žaidžiam namuose visą laiką. Treneri, aišku, dar apie finalą tikriausiai negalvojat, bet na, daug patyrusių žaidėjų dabar turit komandoje, tas pats Margeris, Gytis, kiti žaidėjai. Ir na, kaip galbūt ta finalo patirtis bus perduodama tiem žaidėjams, kurie atvyko tik šiemet ar šio sezono eigoje?
Čia turbūt žaidėjų labiau reikia klaus, bet aš manau, tiek Margiris, tiek Radzevičius, jie daro labai didelį gerą darbą rūbiniai. Kalbėdami su žaidėjais apie tai, taip pat galiu pasakyti, kad turim dar vieną žaidėją, kurį mes mažiau žaidžiam. Tai yra Tomą Lekūną, kuris labai liftina kitus žaidėjus viso sezono metu. Jam yra nelengva, jam yra sunku, bet mes trenerių ofisas labai vertinam to, ką jis daro už aikštelės ribų. Labai didžiuojamės, kad jį turim komandoj. Aišku, negalim kartais žaisti visų tų 12 žaidėjų, tas yra kaip yra. Mes kartais vadinam, gal neteisingai jo adresu, bet tai yra gera problema turėti visus 12. Ir šiandien jis tikrai ėjo gerai, padėjo mums, reikėjo pražangų, reikėjo kūno, reikėjo tos patirties, kaip ir minėjo, tai turim tų žaidėjų ir labai džiaugiuosi, kad gerą požiūrį turim iš legionierių taip pat. Ir tai yra ta kombinacija, kuri mus čia atvedė dabar ir 2-0, 3-0, pernai atsimenu, turėjom problemų tiek su Dzūkija, tiek su Šiauliais, turėjom važiuoti ekstra kelionės. Dėl kelių pralaimėjimų, tai manau, žaidėjai gerbė komandas, tas KMT pusfinalis tikrai padėjo. Žaidėjom gerbt komandas, tai tiek. Kalbant dar šiek tiek jau ne apie finalą, dar apie kitą sezoną, jau praeitoje spaudos konferencijoje minėt, kad norėtumėt matyti kitą met Justiną Gorhamą sudėti ir na, į Vilnių dar atvyks ir Vulfs ir na, kiek galbūt, kokius žaidėjus galbūt planuotumėt iš lietuvių ir iš legionierių korpuso pasilikti komandą ir na, sakykime, kiek tas Vulfsų įėjimas dar gali pakeisti na, tą pačią rinką? Žinot, paprastai aš pasakysiu, mes kiekvienam sezonui pasibaigus vos ne po 2 dienų važiuojom su komandos vadovybę pakalbėt apie ateinančio sezono tą sudėtį. Pasibraižom gražiai, susirašom visus gražiai planus. Ir nuo to pradinio plano realiai pasirašom iš tų 12 planuotų 3. Tai žinot, čia yra realybė karti ir galiu aš daug ką sakyti, kad norisi pasilikti kiek įmanoma daugiau sudėties, kad testinumas būtų ir taip toliau, bet kartais realybė yra kita ir tam esam pasiruošę. Nesvarbu. Lietuvos ribose. Ir dar klausimas truputį apie Virginijų Šeškų. Konferencijų buvo paklaustas, ar jis norėtų dirbti aukštesnėme lygyje, atsakė aišku, kad norėtų ir na, ar jūs kaip treneris na, matot Virginijų aukštesnėme lygyje dirbant turiu mintį, ar čempionų lygoje, Europos turi ir na, galbūt kažkur kitur? Gerbiu Virgį ir daug kas labai kažkur neteisingai yra apie jį pasisakę, kad kažkur mažiau ten pasitaktikos, dar kažką matom, išnagrinėjomės juos po kaulelį, esam 7 kartus žaidėm ir matėm, kiek yra tų užsleptų, kaip pasakyt, kaip tas kiekvienas žaidėjas išnaudojimas ir ką sakiau serijoje po Neptūno, ką Mindaugas Brazys yra padaręs iš savo žaidėjų, kai kurie net žaidžia geriau negu iš tikrųjų yra, tai tas pats tą patį galiu pasakyti apie Jonavą. Ir ne visiems gal šitas pusfinalis susiklostė, bet tikrai žaidėjai pasikėlė savo vertę ir visų pirma dėl to, kad Virgis tą komandą treniruoja, tai tikrai sutikčiau ir pačiam būtų įdomu pastebėti jį kažkur aukščiau. Su kuo norėtumėt žaisti finale? Tikrai nesirenkam ir stebim, kas vyksta, žinot, prieš ką bežaistume, norėtume tų pačių prognozių prieš finalą, kaip ir pernai buvo, kad galėtume kažką rūbiniai pakabinti. Tai, žinot, o spaudimas mums jisai visą laiką yra, ar žaisim prieš Lietkabelį, ar žaisim prieš Žalgirį, jis yra tiesiog nieko čia nepakeisi ir mes dar kartą pasikartosiu privilegiją dirbti tokiam klube. Sostiniai, su tokiais žaidėjais, su tokia administracija, su tokiais fanais eit iš vien ir smagu, kad tęsim darbus toliau. Ir smagu tos žaisti finalus metai po metų, nes tai yra irgi privilegija. Tu nežinai, mes ir su žaidėjais šnekėjom, kad jūs nežinot, kada bus sekantis jūsų finalas, kada jūs žaisit laiminčiose komandose, tai turim tą vertinti ir gerbti.
Aš manau, iš tų trijų rungtynių, tai manau, tikrai iš tos rungtynės pačios geriausios, nes vien tik tai, sakau, mums reikia pataikyti, mes šiandien užtaikėm 39% tritaškių. Ir manau, žaidė, nu, vėl trūko, sakau, mes turim sužaisti visi, kad norim laimėti, vėl nėra, pavardėm nenoriu sakyti, turbūt matysi, katrų žmonių šiandien nebuvo. Kai turėjom 12 taškų, jūs matėt, kokias vaikiškas klaidas padarėm, ten galėjom nuveikti 16 taškų. Nesakau, kad mes galėjom laimėti, bet vis tiek tas pliusas vietoj to padarai, kad 14 gauni, net gal 3 taškai, lieka 9, užsiveda visą rytų areną. Tai yra svarbiausias, kaip prie su priešininkai žaidė dalykas. Bet visumoje viskas gerai, mes kažkaip šiais metais rodom, kad mes bet kada galim atsitiesti ir šiandien mes atsitiesim su tuo tokiu, galima sakyti, net antros sudėtės žaidėjai. Majauskas, kuris nu, šaunuolė šiandien tikrai gerai sužaidė. Šulskis gerai visai iš jo ten nepelnomi taškai, bet tikrai stengiasi viską. Nu, sakau, viskas kaip ir buvo gerai, bet sakau, prieš rytą laimėti reikia žaisti gerai. Nors aš dar kartą pasikartosiu, mes prie savo gero žaidimo mes dar, manau, galim duoti geresnę kovą. Ketvirtam kelniui pastatė tą aikštę ir tai padėjo kažkiek vėl atkurti intrigą? Nu, tai kažkiek padėjo, bet vis tiek paskui reikėjo greit vėl koreguoti aikštę iš aikštės į, kaip sakant, į asmeninę perėtą. Aš manau, padėjo, bet imant tą dalyką, kiek mes tą aikštę stovėjom, 5 minutės per treniruotę, tai gerai. Tai va, tai aš manau, džiugina, aišku, šiandien, manau, šitas dalykas buvo 28 perdavimai, tai viens jau tik tai tas faktas, kad jau kamuolys judėjo. Ir aišku, tie procesistai priklauso nuo to, kaip tu pataikai. Pataikai dabar, va, kiek čia, 12 tritaškių, jau 12 asistų. O Jonavoje buvo iš 28, 3 įsivaizduoja. Jaunasis žurnalistas nori klausimą užduoti. Treneri, ko labiausiai pritrūko šioje serijoje, turbūt norėtų iškovoti bent vieną pergalę? Tai norėtųsi iš vis laimėti. Bet aš galvojau, kad mes, nu, sakau, labai keista, bet mes pirmose, antrose rungtynėse jėmumi, nu, aišku, šituos išmušinėjo, matėsi žaidėjai, kai kurie pasimetė. Jie tikrai ne tie buvo iš pokrepšio, tokius prametam, nu, metimus, nu, matausi, pasiima kamuolį nuo save, nusimeta, nu, kažkaip tas, žinau, tas toksai, kaip sakant, tie kūnai jų vis tiek, nu, pažiūrėkit, jie tikrai visų kūnai stipresni yra. Gali skirius vieno antro. Ta jėga, tas atsidengimas, visur tu turi naudoti energiją. Jie mums nedavė niekur laisvai priimti. Mes irgi buvom susitarę kokius dalykus ten neduot priiminėti, bet, nu, sakau, jie vis tiek yra, aš galvoju, vis tiek yra praeitų metų čempionai. Žiūrėkit, mes žaidėm tada, aš tą kartą sakau, žaidėm čempionato vidurį nuo to laiko, sako, kaip čia Cibetas buvo ten, žiūrėkit, Lietkabelis pasipildė, Rytas pasipildė, nu, būkim biedni, bet teisingi, suprantat, jie pasiima geresnius žaidėjus, gauna daugiau rotacijos, viską, nu, ten mes mažiukai tie klubai negalim savo leisti tokio dalyko ir mes dar, aš manau, kad mes dar ir prašovėm su vidurio polėjo imdami, kuris prie mano žaidimų, aš manau, aš jau tada žinau, mes turim tokį vieną didelį aukštą Huskyčių, manau, nereikėjo. Nu, bet nebuvo ką imti, bandėm, yra kaip yra. Kiek komanda jau yra pavargusi po tokio sezono? Kiek yra pavargusi? Ja. Visi. Ne, nu visi. Vis tiek žaidžiam, nu, žiūrėkit, realiai per 6 dienas žaidžiam 3 rungtynės. Su tokia rotacija. Tada sakau, labai yra svarbu šiandien. Žaidžia vieni žmonės, išeina, nu neina. Vat. Yra žmonių, kad šitoje serijoje iš visų degė. Ir sakau, pavardėm nenoriu sakyti, bet jūs pamatytot, atvažiuotų žmogus ir pasakytot, kad jis visą sezoną buvo mūsų lyderis. Nu, tai aš manau, nei vienas nepasakytų, kad šitas žaidėjas, sakytų, jūsų lyderis buvo. Jis čia taip žaidžia gerai šitą sezoną. Nu, reiškia, ateina žmonėm toks momentas, manau, tu kai treneris nežinai tų dalykų, kas vidui dedasi. Žmogės stengiasi, bet nu, neišein. Aš irgi dabar norėčiau iš vietos peršūkti tokį aukštį, bet manau, neišeitų. Ar išeitų? Galbūt.
Per didelį parodžiau. Trener, kalbant apie tos perdėgusius žaidėjus, tai turbūt ryškiausiai tai Dovis ir Edvinas. Nu, tai šiandien Edvinas, aš manau, nu, nesuprantu, bet jie, sakau, aš manau, yra paprastas dalykas. Jie su savo turi galvą susitvarkyti. Jam pasakai, jie reaguoja viską. Nu, profai, šiandien matėt, kai pradžioj paleido Rytas, mumi 10 taškų, eina Fridriksonas į minutės per traukėlę, taip, priejo graikas greit. Tai yra darbas, tai jie turi už pinigus atidirbti. O sakau, aš jiems sakau, jūs nebūkit, pasakai kažką griežčiau, tai galvas, prameta metimą, pasižiūri. Nu, aš sakau, čia suprantat, kas yra? Nu, toks noras laimėt, kuris, kaip sakant, po vilkų atrodė realus. O tai paėmus, nu, iki trijų pergalių, nu, būkim bėdini, bet teisingi. Nu, vis tiek, nu, kas iš jūsų čia sėdinčių galėjo pasakyti, kad Jonava laimės seriją. Nu, manau, labai drąsų žmogus galėjo atsirasti. Taip. Tik ne Čiaponis. O tai sakai, pavargė, kad visi pavargė, kaip dėl trečios vietos. Žaisit ar atsisakysit? Žaisim. Žaisim pirmadienį tikriausiai, nežinau kaip. Labai norėjosi vakar, kad Lietkabelis laimėtų prie Žalgirio. Labai norėjosi, nes tada Lietkabeliui ten būtų nu, per 10 dienų 5 rungtynės. Ten nu, kas antrą dieną, nes nu, tai... Manau, sunku bus, tai žiūrėkit, mes patekom į ketvirtuką, visos trys komandos yra žaidžia Europos turnyruose. Vien tik Europos turnyruose žaidžiant, aš manau, duoda kiekvienai komandai, va, ypač kai ir Lietkabelių užsigrūdinimą, tai vis tiek tu matai, kokį kūną į viską, tu pripranti. Europos taurėje labai daug rungtynių žaidžia ir tu pastovi žaidi su tom komandom, tokiom kaip sakant, gerom. Tai, manau, mes... Kažką padarėm, bandysim pasikauti dėl tos trečios vietos, aišku, bus labai sunku. Kiek ta bronza svarbi tiek miestui, tiek klubui? Aš manau, jau ta ketvirta vieta labai svarbi tiek miestui, tiek klubui. Aš, žinot, pasakysiu, nu, nežinau, nebent labai gerą biudžetą turim surast, kad šitų metų pasiekimus pasiekti. Aš manau, kitais metais dar, manau, atotrukis dar didesnis bus. Tarp pirmų ketvirtų komandų. Trener, ar didelis labai Jonavai motyvacinis skirtumas, kuriame finale žaisti? Aš manau, mum ne. Esmė, aš jums visiems sakiau ir aš galvoju, jūs mane už tai, kaip sakėt, nekritikuosit. Mūsų finalas buvo su Vilkais. Tai buvo, aš per sezoną nemačiau taip susikaupusios komandos. Aš nemačiau tokios komandos susikaupusios ir mes taip viską išraiškėm, kad aš manau, per sezoną pačios geriausios tos buvo 2 rungtynės. Nutraukimai, derinių, viską, kai kuriais momentais Vilkai net nežinojo, ką daryti. Ir aš galvoju, žinot, labai buvo daug įdėta jėgų ir dar prie to dedasi tos emocinės jėgos. Mes džiaugiamės, visi džiaugiasi, aš irgi pravažiau namo, nežinau. Suprantat, tas džiaugsmas ir tas džiaugsmas duoda savo nuovargį. Ir manau, čia dar buvo tos kelios dienelės, aš manau, ne visi su tuo susitvarkė. Apie jūs patį kalbant, ar jaučiatės Jonavos marškinėlius išaugęs? Klausykite, aš taip, pavyzdžiui, niekada apie tai negalvoju. Aš tik tai visą laiką sakau, kad pats apie save žinot, niekada nereikia, kaip sakant, spręst. Kad galėčiau dirbti, aš net nebejoju. Aš manau, ir tada, kai aš atėjau į rytą, aš galėjau dirbti, jeigu aš būčiau atėjęs visai nu, su kitu supratimu, kur tu ateini. Tu iš prieno atėjai, kur tu galėjai treniruotis atėti, bet kada viskas, čia viskas. Ir aš manau, mes tada gerai žaidėm, jūs atsimenat. Mes grupėje užėmėm pirmą vietą, tada viską išėjom iš antro etapo. Aš nemanau, kad mes blogai labai žaidėm. Kavaliauskas pasirašė superinį kontraktą, Aurelikas išvažiavo, aš galvoju, kad žaidėjom buvo irgi duota daugas. Taip, kad pabandyti gal būtų įdomu, žinot, nes žaidi su tuo klubu ir vat, žaidėjai ir aš, gali mano treneriai, kaip sakant, patvirtinti, daug ką tu turi negali padaryti. Nu, negali. Pirmas dalykas, kad tu neturi rotacijos, tu negali jokio spaudimo, tu realiai negali, tai mes aktyviai stengiamės, bet tu negali ten neduot priminėti visas su 7 žmonėm visas rungtynės. Tai aš manau, čia tokių dalykų yra, kur
norėtųsi pabandyti. Aš sakau, žiūrėkit, turim tikrai, aš manau, šiais metais gal 8, koks mūsų biudžetas, aš taip įsivaizduoju. Turint dadinant šitai komandai, pavyzdžiui, kad ir 200 tūkstančių, aš nesijimu sakyti, kad mes geriau žaisim. Nes aš nuo daug faktorių priklauso. Tai, taip, kad žinau, čia krepšinis. Gal į NBA pabandyt? Tai kitas klausimas. Pratesta. Paklausyk, pabandyt, klausyk, NBA, jeigu kokį gerą draugelį turi, kokio 10 trenerių, tikrai ten gali kamuolius padavinėti. Pratestavot rytą šitoje serijoje, kaip manot, jiems seksis finale, ar apgins titulą? Aš žinokit, pasakysiu, žiūrintas tos rungtynės, manau, kad ir rytas, ir Žalgiris nežaidžia pačių geriausių savo formų. Kažkiek Žalgiris, manau, truputį parodo tą tokį atsigavimą, daugiau Šmitas pradėjo žaisti visi, bet žinot, rytas jam irgi tokia, jeigu jie man seiliai sužeisti metimai, kai mes žaidėm, o vis tiek žinom, kaip sistema žaidžia Žalgiris, reikia prie Žalgirį pataikyti, jeigu Žalgiris pataikys, tikrai bus kova, dar rytas pataikys, tikrai bus kova. Aš prieš sezoną buvau įstikinęs 90% kad Žalgiris bus. Dabar aš galvoju, kad Žalgiris bus čempionai, bet nesu toks įstikinęs.